Tai šiandien nakvojau tokioje vietoje, ten va yra pagrindinis kelias, aš jau grįžtu atgal. Ir kažkaip užmačiau šitą kalvą ir susiradau tą kelią, jis eina iš tenai. Galvojau, statysios palapinę, bet tai pasižiūrėjau orus, viską, nereikėjo tos net palapinės, gerai miegojau, užsimiegojau. Tai su miegu tikrai jau viskas gerai. Bet šiandien laukia sunkesnė diena, dėl to, kad dabar grįžinėsiu tą patį maršrutą maždaug 25 km į kalną, į įkalnę, tai bus nelengva. Ir tada, kol pasieksim Furka Pass, dar praeis apie 2 valandas. Tai va, tai pasižiūrėsim, kiek čia užtruksim, dabar jau net 7 ryto, tai jau laikas tikrai judėt. Kylam, kylam, kylam. Man reikia dabar į tos kalnus vėl iškilt. Bet įspūdingi vaizdai. Kriokliukai visur, visur. Šiandien montuoju kažkur pakeliai, pamačiau kažkokį namuką. Įėjau, žiūriu, va razėtai yra kompui. Pirtis kažkokia, kas čia. Visai šilčiau, čia dar vis tiek rytas, dar turiu laiko. Vėliau aš nežinau, kur aš surasiu, tai jau geriau čianai, kol yra. Naudojos progą. Palieku šitą nameliuką. Pradedu kilt tik dabar, 2:30. Tai matysim, kaip seksis, kur šiandien gausis, iki kur nuliek. Tai va, jau reikia kilti. Šiandien labiau apsiniaukė čianai, virš kalnų. Tai sustojau čia dar vieną miestelį, tokioje parduotuvėlėje, tik nuo 30 eurų kortelė. Turėjau kažkur 5 ten tos frankus. Ten pasiėmiau maistuką, visą kitą sakau, neturiu aš jau pinigų šveicariškų. Sako, ko tu norėtum? Sakau, kavos. Tai nemokamai pastatė. Sako, sėkmingo žygio ir panašiai, tai žiauri fainai. Iškart kažkaip dabar vėl jau atsirado, nes dabar kapoju. Tai aišku, tokie oreliai irgi geresni, kai žiauriai nekaršta, biškelį vėjo šritesnis, nes dabar bus sunku, jau yra sunku, jau čia padariau 5 km, ar 5 km visą laiką. Va, tokia įkalnė, nu ir dabar kilsim aukštyn, tai va, tai išsivėlinsiu šiandien, bet nieko baisaus. Kapoju į kalniuką, pravarė dviratininkai, mojuoja, šaukia, rodo liuksus, iškart nuo taikyti, op, kapojom. Laukia daug darbo šiandien. Jeigu kreitis kristų mažiau 5, tai jau vešiaus. Dabar šiek tiek nuokalnė minė. Bet šiaip tai 6, 5, 7, kartais 8 jau būna jau gerai. Žiauriai daug motociklistų. O mano va kalniukas vėl. Tokia įkalnė visą laiką. Kapojom. Dar kartais reikia stipriau vairą laikyti. Svoris didelis. Vėjas kartais gali išstumėtis, ypač nuo kalno leidžiantis. Va, įkalnė prasidėjo, krenta, 7, ir taip mini, 3-4 valandas į kalną. Čia padirbėt. Tuneliukė labai keisti garsai. Kai mašinas važiuoja ypač. Jau banas matas. Eina savo. Vėjelis. Prisimena šitą vietą. Sustojau. Trupam. Greita pauzė. Neblogai. Labai gerai, kad nėra labai karšta. Čia nai. Apačioj tik karšta. Vienuolika procentukų įkalnė, 5-6. Dar va ir su to šveicaru pašnekėjau, tai pasakė, kad viršui šalta, šaltokas nakvynė, sakė, kad šveicarijoje problema, kad va uždrausta
stovyklauti visur viršuje, bet sako, jeigu tu paprašytum ten gražiai ar hotelio ar kažką kemukose, visada gražiai sutinka ir įleidžia, net ir jį tenai įleido. Tai va, visokių tokių istorijų papasakojo įdomių. Ir sakė, kad aišku viskas brangu, bet dabar net aukštai būtų šalta megoti, bet dabar tikrai jau šalčiau daras, kai virš kyla. Tai va, tai toks įdomus buvo irgi pokalbis, visada va, kažką keli sutinki, pasišneki, kažką naujo sužinai, kažką papasakoja. Tai kaip ir tas va, pasakė žmogus iš parduotuvės, kad Vokietijoje, žinokit, labai daug yra darbo vietų pasirodo ir galima ir Vokietijoje, sakau, Šveicarijoje priema žmonės dirbti, jeigu tik nora yra, tai va, tai visokių tokių istorijų ir panašiai, daug laisvų darbo vietų, sakė, yra. Tai va, kalnuose irgi ypač reikalingi darbuotojai, tai va. Eina savo, aš jau čia, aš tik stojau, aš nesiveidžiau, nei kartą dviračio dar. Man pavyko, bet jau iki čia. Dabar mano tikslas tenai nesivedant. Stopai, okei. Čiučiut atsigert vandens. Plius prieš tai buvo stopai dėl maistas, užkalbino ir panašiai, tai čia visim gerai. Bet su tokiu dviračiu. Šiek tiek padeda, kad saulės nėra. Nu, truputį yra, bet šalčiau. Čiučiut vėjas, tas gerai atgyvino. Ir minu. Krito greitis net nuo 5 km/h ir aš vis tiek myniau, nelipau nuo dviračio. Lėtai. Ir taip ir Šveicarė sakė, lėtai. Varė emocijai, liuksus rodė, aš atgalvau. Wow. Ir tada, jeigu man dabar pavyks iki tenai viršaus užlipti, užmyti, nesivedant dviračio, aš būsiu įveikus šitą kalnų perėjo. Neįtikėtina. Čia mano sojonė. Reiks dar padirbėti, dabar sunkiausia dalis ateina. Jaučias. Matas jau viršus, bus dabar toks keliukas. Susikaupiam. Prireiks stiprybės dabar. Įkalnė statesnė. Davai, įveiksim. Noriu. Įveiksim šitą perę. Žudbūt. Mes ir vėl pasimatėm. Gražuolį kalniukai. Jau mažai liko. Paskutinis etapas. Aišku, pats sudėtingiausias. Šitas jau visiškai paskutinis. Jį duodu šiandien savo vis. 100%. Šeši. KMH. Nu, dar kelias pakopas. Teks atsisveikint su šitą kalnų pusę. Kuri žiauri gražiai yra. Mes to jau užbaigsim šitą avantiūrą. Vėjelis tojo. Dar stoja dėdukas pro langą. Bravo! Ir ploja. Tai va, tai... Esu pačiam beveik viršui. Viskas. Žiauri mažai liko. Kojas jaučios. Jo. Bet nieko. Tai čia... Pavyko. Žiauri geras. Nu va, čia kokie vėl vaizdai atsiveria. Tie patys, kurių matėm vakar. Nu va. Šalta čia, reikia apsirengti greičiau, nes dabar leisimės. Tai iš tikrųjų aš kalnų perėję labai norėjau veikti nuo to laiko, kai Austrijoje buvo Glasnokerio kalnas ir aš gal praktiškai pusę kalno prasivedžiau dviratį. Nu, tada man kilo mintis, kad noriu įveikti
turi jau įveikti. Bent kažkurę, nėra svarbu kurią, bet Austrijoje daug buvo, praktiškai ten tu perėjau, arba jas pusiau įsivedžiau, o šią kelionę aš labiau pasikausčius. Ir tą pirmą perę pavyko trečią dieną įveikti, tada čia na, iš tos pusės ne visai, bet dabar tai aš visą pervažiuosiu. Tai va, tai labai smagu, čia toks kaip man iššūkis. Aš čia tokių iššūkių ieškau, tai smagu. Žiauri, tikrai. Net jau ir nuovargis jaučia. Visi šveicariukai užkalbina. Tai smagu. Pakalbėjom, bet čia labai vėjuota, šaltoka šiandien čia. Leidžiamas dabar nuo tos perėjos, kur vakar kilau. Ir jau varysim link Furka pas, tai rauda apie 2 valandas. Nežinau, bet kalnuose lygti nebuvo, tai čia sušalsiu, tikrai šalta. Reikia kažkaip bandyti leisti žemyn, tai nelabai yra pasirinkimo iš tikrųjų. Aš man dabar vat, į tą reiks kalnų perėją varyti viršų, vėl kilt. Čia tokia pusiaukelė, gali į ten varyt, gali į ten varyt, arba į ten varyt. Viskas, daugiau kelių čia nėra. Vėl darausi tą pačią sriubą. Labai patiko praeitą kartą, šitą pirkau dar Prancūzijoje, tai gavos pigiau. Tai va, su tokiais vaizdais. Ir man reiktų va dabar kilti į teną ir varyti toliau, tai va dar galvoju, ar šiandien jau čia kilti ar ne, ar užkilti, bet reiks vis tiek leistis ir čia maždaug iki miestelio 2 valandas kelio. Tai pirmą pavalgysiu, atsitysim jėgas ir tada pasižiūrėsim, pagalvosiu dar ką daryti, arba čia kažkur nakuot reikia, tai va, bet pirmą pavalgom. Va čia tai geriausias prikolas, suvažiavo hebrytė, aš šiandien prie toleto gaminos maistą. Sankiausia, šaukštas susiras dar. Kažkur mano dar šaukštas dingo su šakute. Turiu tik peilį, 2 balionėlis irgi pabaiga. Tai nežinau, bet dar šiam kartu užteks. Šitą petvargę visą. Čia mundrų mašinyčių spotukas pasirodo. Bet nieko. Žodžio, iš lėkštės su peiliu su gražiais vaizdais ir va mašinytam, jos jau išvažiuoja. Visai įdomiai. Niekur nerandu šakutę su peilio. Tik jau šaukštą. Apa, va, važiuoja. Va taip ir gyvena, jie čia tarp kalnų perėjo. Ne taip va. Bet žino, koks dalykas yra geriausias, kad čia toletai yra razėtė. Tai kadangi jau kilt man šiandien, aš net nežinau ar verta, nes jau tam sudaros gali lyt. Gal čia kažkur kažką susirasiu, gal nebus šalta, nežinau. Ir galėčiau pamontuoti šiandien jau į priekį, nes būtų smagiau rytoj šito kilt, kai rytas nebus tų mašinų, dabar jau irgi jų nėra, bet tiesiog
Ryte smagiausia. Ir tada jau diena bus užkilus, jau viskas matysis. Tai reikia pasižiūrėti mano orus. Tai va, ir čia jau... Jo, ir tada bus dar ten perėjukų visokiausių ten toliau. Tai va, tai... O nežinau, kas iš to daryti. Užsivėlinau šiandien labai. Ilgai labai blogą kėlę. Tai va. Nes planas buvo pasiekti dar tolimesnį tą miestelį, bet nu, yra kaip yra. Tai va. Žiūrų oris, tai rodo lietų tuoj. Dar 20 minučių turi nelyt. Nu jo, pareina debesiukai ir susiruošiu viską. Pasidėsiu toletę su rozete. Pasikrausiu kažką. Ir tada tik tai 10 valandą vakarą nustos, tai net neverta kopti, na, naktis jau bus, nieko nesimatys. Tai va, tai šiandien jaučiu čia ir užbaigsim dieną. Kažkur čia. Tai va. Matysim. O rytoj, užtat rodo gerą orą nuo pačio ryto, tai reiškia, pamatysim gražių vaizdų rytoj nuo to kalno. Tai va. Nu va, lyja. Aš apsitvarkiau šiek tiek, pavalgiau. Tai dabar tiesiog čia būsiu tikriausiai, nes nesinori kažkur važiuot, kur nežinai kur nakvot, nebent kažkur tenai į mišką labiau, bet kol kas čia rozetės ir tai dar yra laiko iki nakties, pamontuosiu. Neįsivaizduoju, nustos čia tas vietas, nenustos, bet į viršų jau nekilsiu, nieko nesimatysiu. Nedant atvaisiu tas debesiukas, bet jau vis tiek neverta, aš užtruksiu tada labai ilgai. Tai va, tai jau rytoj iš ryto kilsiu, aš šiandien jau matysim, kaip dievas duos. Kol kas lieku čia, tai va, matysim kaip viskas, ačiū, kad žiūrit, iki kitos dienos. Ate.